Šį kartą mes jums rodome reportažą iš pačių didžiausių Lietuvoje žiedinių lenktynių. Jose dalyvavo net 50 automobilių iš Lietuvos, Latvijos bei Estijos. Daugiausia čia susirinko Volkswagen Golf automobilių. Beveik visi jie atvažiavo iš Latvijos, mat kaimynėje šalyje Golf tai kone nacionalinis sportinis automobilis. Tad nors Golf važiavo greitai ir įdomiai, žiūrovai tuo metu nuobodžiavo. Mačioje grupėje nebuvo ne vieno lietuvio. Didžiausios intrigos buvo laukiama iš SP 2000 klasės važiavimų. Mačioje klasėje startavo daug galingų automobilių iš užsienio šalių. Daugelis sakė, kad šios klasės lyderiui Lietuvoje Egidijui Dapšui bus daug vargo ir toli gražu ne visi prognozavo jam pergalę. Tačiau Egidijos kvalifikacinėse lenktynėse iškovojus pirmąją poziciją sėkmingai startavo, išsyk įsiveržė į priekį ir iki pat pabaigos neužleido šios pozicijos. Galingais naujais BMW važiavę kaimyninių šalių atstovai nesugebėjo pavyti minimaliai lenktynėms paruoštą automobilio Honda Integra. Šioje klasėje antras finišavo latvis Horelikas važiavęs automobiliu Volkswagen Golf, o trečias Estas Ohtla. Tai buvo bene pirmos lenktynės Lietuvoje, kur taip jautėjai konkurentų kvėpavimą į nugarą nuolatos. Taip, be abejonės. Galvojau, kad bus dar truputėlį sunkiau, bet buvo problema didžiausia, kad oras buvo labai neaiškus, tai lyg tai lis, lyg tai ne, pasiruošėm lietaus padangas, bet jų neprisireikė. Ir vienu žodžiu, tikėjausi, kad bus viskas gerai ir stengiausi kiek įmanoma. SP 1600 klasėje konkurencijos vėl neturėjo automobilių Honda Civic važiuojantis Alfredas Kudla. Tiesa, pradžioje jį mėgino persekyti Estą su Volkswagen Golf, tačiau per nelyg greitai važiavęs automobilis greitai ir sustojo. Antrą ir trečią vietas užėmė Honda Civic automobiliais važiavę Dovilas Šitelė bei Paulius Krukauskas. Formulės 1600 klasėje nesėkmė ištiko lyderį Ramūną Čepkauską. Kvalifikacinėse lenktynėse iškovojus pirmąją poziciją, jis nesugebėjo išvažiuoti į lenktynės dėl vairo gedimo. Tad pirmąją vietą užėmė jo pagrindinis konkurentas Elonas Aleksandravičius. Antras buvo Estas Pentus, o trečias finišavo Darius Nemcevičius. Škoda lenktynėse į lyderio pozicijas vėl sugrįžo Darius Baltramiejūnas. Startavęs iš pirmosios pozicijos ir neužleido šios vietos. Antras finišą pasiekė Kęstutis Tadalininkas, o trečias finišo liniją kirto Almantas Jacevičius. Žmonės kalbėjo, kad Dariaus automobilis yra kažkoks tai galingesnis, geresnis, Škodas prižiūrėtas. Žinoma, pas mane visada automobilis yra visada galingesnis, visada geresnis ir visada aš jį geriau prižiūriu nei bet kas kitas. Kiekgi treniruočių buvo prieš tai? Geros trys. Komandinėse pirmenybėse pirmą vietą užėmė Lietuvos rinktinė, antrą Latvijos, o trečią Estijos. Kitos žiedinės lenktynės Lietuvoje įvyks rugpjūčio pabaigoje Palangoje. Tai bus 1000 km varžybos. Šiais metais Lietuvos žiedinėse lenktynėse pirmauja Honda automobiliai. Ekipažas nutarė pasidomėti, kuo ypatingos šios mašinos. Tai, kas šiemet vyksta Lietuvos žiedinėse lenktynėse, laisvai galima pavadinti Honda manija. Mat kiekvienose žiedinėse lenktynėse pasirodo vis daugiau šios markės automobilių. Sportininkai perka naujas ar naudotas Honda Civic su nedideliais 1,6 litro, bet galingais varikliais, jos paruošia ir žiedinėse lenktynėse jos sunku kam nors pavyti. Specialistų nuomonė Honda yra itin tinkamas automobilis lenktynėms dėl standžios pakabos bei galingų ir dinamiškų variklių. Štai praėjusį savaitgalį vykusime Baltijos šalių čempionato antrajame etape, SP 1600 klasėje startavo net 7 Honda automobiliai. Šios klasės lyderių buvo Alfredas Kudla vairavęs gana naują Honda Civic Tech. Tapęs praėjusiu metu šalies čempionu, Alfredas Kudla ir šiemet niekam neužleidžia lyderio pozicijų. Per visas lenktynes automobilis dar nebuvo sugedęs. Iš tikrųjų, automobilis palieka labai gerą įspūdį. Ir mano pasirinkimas būtent Honda sportui, tai irgi yra pakankamai vykęs ir tai visi mato. Iš esmės yra ko gero išloštos 6 ar 7 lenktynės iš eilės. Galvoju, kad paruošimas, nėra čia ką labai slėpti, maždaug kainuoja apie 20 tūkstančių litų. SP 2000 klasėje važiuojantis Egidijus Dapšas taip pat nejaučia konkurencijos. Jo ginklas Honda Integra. Pernai įsigijęs šį naują automobilį Honda atstovybėje bendrovėje Veho, Egidijus minimaliai patobulino pakabą, įdėjo saugos lankus, kiek padidino variklio galingumą. Tačiau tik minimaliai. Mat ir serijinis toks automobilis išvysto 190 arklio galių pajėgumą.
šis automobilis taip pat dar nebuvo sugedęs. Iš principo automobilis yra paruoštas gamykloje ir prie jo pridėti reikia labai nedaug, kad jisai važiuotų greitai ir galėtų konkuruoti ne tik Lietuvoje, bet kaip matėme ir Pabaltijoje. Dauguma šių hondomanų globoja Honda atstovybė Lietuvoje bendrovė Veho. Jį padeda sportininkams pigiau įsigyti automobilius, juos paruošti bei prižiūrėti. Ši firma įsteigė prizus skatinančius Honda vairuotojus važiuoti dar greičiau. Žiedinių lenktynių čempionams automobilių klasėse atiteks 20 tūkstančių litų vertės prizai. Galbūt geriausias automobilis lenktyniam dabar tai yra Honda Integra ir jinai kainuoja apie 80 tūkstančių litų. Tai visi priedai, kurie skirti sportui, tai kainuos maždaug apie 20 tūkstančių litų.